Oh,
Šventės, kurios tęsiasi jau ne vienus metus. Kai ne vienus metus tęsiasi šventė, tai tiesiog atsisėti ir mėgaujas. O reikalinga ta šventė, tai manau, kad ir yra įrodymas visų jūsų. Šiandien aš taip matau keletą čia tokių vietų, bet tai tikrai, kad ne bilietų ar kažko nebuvo. Tikrai yra pilna pilnutėlė salė. Tai visų pirma, ačiū jums visiems, kad jūs atėjote ir išbūdinkim žemę iš miego. Kad šventė tęstųsi ir kad būtų toks, žinoma, yra reikalingas ir palaikymas. Tai noriu labai padėkoti Mažeikių rajono savivaldybei, merui Antanui Teniui. Taip pat...